Taip. O iš kur gauti pavyzdžių Scratch programų, kad galima būtų jas pasinagrinėti? Tai visų pirma galima rasti kartu su Scratch instaliacija pateikiamus pavyzdžius. Čia jas suskirstyti į kategorijas. Taip, animacija, žaidimai, sveikinimai, menas, muzika, modeliavimas, istorijos. Pabandysime kokį nors žaidimą. Taip, man šitas visai patiko. Ok. Taip, čia trumpa instrukcija. Taip, didžioji pelė seka, didžioji žuvis seka pelę. Kai prieina mažesnė žuvelė, ją suvalgo. Taip, ir galim žiūrėti, kaip čia jinai elgiasi. Šiek tiek sumažint galim sceną. Taip, jinai būna iš pradžių išsižiojusi, tada juda link pelės. Taip, reiškia žiūrėti į pelę ir eiti 3 žingsnius. Kai prieina kažkuria žuvelė. Žuvelė. Taip. Nusprendžia, kad jie jau valgo. Tai yra jinai pagal spalvą. Kaip pastebėjote, didžiosios žuvies burna yra juoda, juodi dantis. Ir žuvelė yra tokia raudona. Jeigu dantis liečia raudoną spalvą, reiškia, žuvelė sugavo, jinai skelbė žinę, kad ją pagavo. Štai taip. Ir nagrinėjomės. Galim kažką pakeisti, bet dabar to neužsiimsim. O iš kur dar gauti pavyzdžių? Iš interneto, aišku. Scratch svetainėje, jeigu jūs esate registruotas naudotojas, štai kaip aš, čia turiu savo prisijungimą, tai galima kiekvieną iš tų animacijų irgi parsisiųsti. Kad nesiūst belia kokių animacijų, galim paieškoti įdomesnių. Čia pagal temas yra suskirstyta. Na, aš buvau nuėjęs į temą Remix, kuris skatina dalinti savo programėlėm ir kviesti kitus į jas perdirbti. Štai labai paprasta. Čia yra, kaip sakant, programėlė. Ką jinai daro? Kažko labai ilgai kraunasi. Kažkur aš jau buvau atsidaręs, paieškosim to jaus. Ne čia ir ne čia ir ne čia. O, štai čia buvau užsikrovus. Tai jinai tiesiog groja muzikėlę ir sukasi. Galit girdėti galbūt netgi. Štai. O ją pasisiųst galim tiesiog paspaudę va čia, vat. Download ir pavadinimas. Matau, mums čia siunčia. Parsiuntė, aš ją nutemsiu pas save į aplinką. Nenori. Dar kartą nutemsim. Ai, nelabai reaguoja. Tai atidarysim. Failas atverti. Nerašom. Taip, Jurgis. Downloads. Taip, ir čia jau dabar reikėtų surasti. Taip, šitas. Štai ir turim. Ir kas čia vyksta? Paleidžia groti muzikėlę ir sukasi. Atinkamai ir kitas veikėjas. Matau, kad tiesiog sukasi. O trečias veikėjas, jis dar galėtų keisti kaukę. Ir palaukęs kelias sekundės vėl ją keisti. Tik šiuo atveju jo kaukė yra tik viena. Tai aišku, yra užuomina, kad galima padaryti daugiau kaukių ir taip jis galbūt mirksėtų arba kraipytų galvą. Taip. Ir kitos įdomesnės programėlės iš tos pačios serijos Remix.
galima jas surikiuoti pagal kelis kriterijus, pagal kiek kartų peržiūrėta, kiek kartų pagirtos jos, tai yra pažymėtos, kad patiko. Taip, ir jeigu taip iš eilės žiūrint, arba nelabai iš eilės, va, man labai patiko tie žirgai. Jie irgi ganėtinai paprastai padaryti. Čia galima prisisiųsti. Ir nueiti įsikelti. Running horses. Ok. Galim pažiūrėti, kaip tai vyksta. Imituojamas žirgų lėkimas. Ir įdomiai padaryta, reiškia, kad juda ir tarsi žemė juda ir dangui debesis plaukia. Tas toks veiksmas sukurtas gudriai. Ir dar netgi žirgų šešėliai įdėti. Galim pažiūrėti. Kiekvienas žirgas. Taip, iš pradžių nukeliamas į reikiamą vietą, o paskui tiesiog jis judinamas ir truputį padidinamas, o paskui vėl truputį sumažinamas. Taip, ir keičiamas jo vaizdas. O kiek daug iš čia turi tų vaizdų? Na, reiškia, jie ir animuoja judesi. Štai ir viskas. Iš kitų programėlių dar galiu užmest akį, o šita super paprasta. Štai mus sekioja veidelis ir džiaugiasi, jeigu pagauna. Galit patys prasisiųsti ir pažiūrėti. Pavadinimas yra čia. Manau, įmanoma ir čia įžiūrėti, arba ieškokite pagal šį pavadinimą, pagal jo, kaip sakant, žymes. Galim pažiūrėti, ar daugiau yra pelės sekiojimo kūrinių, kiti nepažymėti, kaip pelės sekiojimas. Na ir gerai. Štai čia irgi su klaviatūra valdomas toks pieštukas, kaip piešimo lentoje vaikams kartais naudojamoje. Ir galima keisti jos spalvą paspaudus klaviatūrą arba raidę arba skaičių, bet kokį. Čia yra instrukcijos, kaip naudotis, ir galima prisiųsti. Kas dar? Šitą jau matėm. Čia jau sudėtingas. Ir reiškia, jis piešęs įdomias spirales. Čia galim pareguliuoti visokius nustatymus ir space paspausti, paleisti jį piešti. Taip, na palauksiu, kad jau stengiasi taip piešti, tai aš jį buvau pasiuntęs, jis jau iš tiesų yra labai sudėtingas, bent jau atrodo sudėtingai, nes ten daug matematikos. Spirografas, ok. Štai, vienais prie kintamųjų, matom, kad jų yra sočiai. Kai kurie pažymėti, kad juos galima būtų matyti čia ir reguliuoti jų reikšmę. Na ir čia jau matom, prasideda smagumėlis, kai paspaučiama. Čia yra ekranas, kuris prižiūri pagrindinius kintamosius, ir mūsų darbininkas, kuris piešia. Manau, kad galima eksperimentų būdu nemažai čia naujų įdomybių padaryti. Taip, užteks. Kas norės, tas pabandys.